Avinas. Norėsis linksmintis, tačiau dėl to šiek tiek nukentės darbo kokybė. Tik nepulkite į glėbį pirmam pasitaikiusiam asmeniui, kadangi galite nusivilti. Geriau pasistengkite atgaivinti senus jausmus partneriui, ilgamečiui draugui ar draugei. Jautis. Nors artimiesiems teks skirti nemažai jėgų, nesigailėkite. Ši diena turi priklausyti šeimai. Šiandien jums geriausia visai nedirbti. Šiuo metu tvarkomi reikalai neduos greitų vaisių, tačiau vėliau laimėjimai bus nemenki bei stabilūs. Atsakingų finansinių dokumentų pasirašymą geriau atidėti rytdienai. Dvyniai. Nors pasitikite savo jėgomis, tačiau tas pasitikėjimas gali ir pakenkti. Negalite atlikti visko, ką sumanęs, net jei ir labai norite. Todėl nesiplėšykite, pasirinkite vieną veiklą, kurią galėtumėte pradėjęs ramiai užbaigti. Vėžys. Nors psichologiškai jausite stabiliai nei anksčiau, vis dėlto būsite dar pakankamai dirglus, konfliktiškas, ypač santykiuose su skirtingos lyties asmenimis. Trūks nuosaikumo, racionalios logikos bei šilto draugiškumo. Todėl tai apsunkins reikalus bet kurioje srityje, žmonėms bus sunku džiaugtis jūsų draugija. Liūtas. Nors turėsite begalę darbų, tačiau šiandien pasistengkite bent kelis išbraukti iš sąrašo. Leiskite kai ką padaryti jūsų kolegoms, šeimos nariams ar draugams. Tai nebūtinai reiškia jūsų tingėjimą, tai tiesiog išmintinga vadyba. Gal kai kas pasisiūlys padėti pats. Mergelė. Nors vėl tapsite ryštingi, energingi, aktyviai reikštis dar ne laikas, ne viskas bus taip gerai, kaip tikėsitės, tiesa, ne taip blogai, kaip jums grasins. Tad išgirdę gerą pasiūlymą, nepaprastą pažadą tiek dalykinį, tiek asmeninį nepasiduokite euforijai, bet nekreipkite dėmesio ir į jums svarbaus, brangaus žmogaus piktus žodžius. Svarstyklės. Nors vienai dienai pamirškite taip mėgstamą originalumą ir viską, kas neįprasta. Jeigu jums rūpi karjera, pasistengkite tapti rūpestingais ir darbščiais vykdytojais, kurie su dideliu noru dalyvauja svetimų idėjų įgyvendinime ir nesiekia pranašumo prieš kitus. Skorpionas. Nueisite daug toliau, jei bendrausite su kitais žmonėmis, o ne laikysitės vienatvės. Neužsiskleskite, kadangi galite įgyti žmogaus, su kuriuo sunku dirbti, reputaciją. Atsiverkite aplinkiniams ir nebijokite pasakyti savo nuomonės. Šaulys. Nuostabi diena, visi jumi žavisi ir stengiasi kuo nors pradžiuginti. Tikėkite išgirstais komplimentais. Jie nuoširdus ir teisingi. Tinka tvarkyti skubius reikalus. Ožiaragis. Nuotaika bus nebloga, jei veiksite planingai. Kitu atveju galite patirti emocinių stresų. Vienas šios dienos pokalbis, susitikimas su įtakingu asmeniu gali būti labai reikšmingas, daug ką išsprendžiantis. Vandenis. Nusiteikite nuotykiams ir pažintims su įdomiais žmonėmis. Šiuo laiku tikrai galite tokių sutikti. Sudominęs žmogus gali pakeisti jūsų požiūrį į kai kuriuos dalykus. Žuvys. Pajusite, jog keičiasi jūsų požiūris į kasdienybę. Ambicingų tikslų siekimas ar prabangių daiktų įsigijimas nebus jūsų prioritetais. Norėsite priimti tinkamus, teisingus sprendimus, susijusius su jūsų ateitimi. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.